Va. Okay. Kokie ar ne, nu, va, rezultatai to, kad tu taip dirbi? Gal yra kažkokių tai pavyzdžių, ar ne? E, irgi mentoriauju spiečiaus programoje, Mhm. tai susitikom su merginom, jos man pasakojo savo saugų variantą, kurį nusprendė daryti, nu, nes visi rinkoj taip daro. Ir aš klausaus jų, aš ten keletą klausimų joms uždaviau. Ir sakau, merginos, bet yra kur kas daugiau ir plačiau už jūsų šitos idėjos. Ir tada jos prisipažino, kad sako, taip, mes turėjom visai kitą idėją, pradedant tą veiklą, bet, nu, neišdrįsom, pabijojom, ėmėm to saugesnio varianto. Ir tada truputėlį su jom padirbus, tada jau jos sako, va dabar pajutom tikrą tiekmę, va dabar pajutom pradžią. Tai man buvo iš tikrųjų labai faina, labai gera tai girdėti. Jo, tarsi pamatai ar ne platesnį vaizdą, kurio žmogus pats nenori dar savo įvardinti arba bijo, ar gėdijasi, ar ne, savo pripažinti, kad, nu, noriu daugiau arba kažko naujo galbūt noriu, negu kad yra rinkoje. Žinai, man vis tik tai tu ir esi apie tą, tarsi tavyje yra kodai, aš taip vadinu, dažnis tam tikras, kurį tu gali skleisti į išorę savo klientam, sakykime, ar ne savo aplinkai. Ir tas dažnis yra drąsa naujovėms. Nes tu Taip, pati tai patiri nuolat savimi, ar ne? Ir išdrįsti, kaip tu sakai, ir ta pati kosmonautė buvai virtuali asistentė, ir tu tą patį matai kitame, labai greitai atpažįsti, kur jisai savo meluoja, kuris bando save sumažinti, tam, kad įtiktų į kažkokias tai normas. Ir va, tu gali va, tą kodą savimi sakyti, ne, davai sustok, einam kažkur didesnę misiją, pasižiūrim, ar ne, apie ką tu esi. Jo. išjudinu tiem pokyčiam. Jo, pas mane tikrai yra ta energija išjudinti pokyčiam. Tempą pasirenkam, vieniem reikia daugiau gazo spausti, kaip juokauju, kitiem reikia truputėlį švelniau, lėčiau ir viskas tai yra gerai, mes visi Mhm. esam skirtingi,